Šiandien Lietuvos edukologijos universiteto rektorate pristatyta profesoriaus Algimanto Liekio knyga Tautų kraustymai Kaukaze 20-ajame amžiuje. Renginyje dalyvavo pats knygos autorius, Azerbaidžano Respublikos ambasadorius Lietuvoje, universiteto rektorius, akademinės bendruomenės atstovai ir kiti svečiai. Profesoriaus Algimanto Liekio knyga Tautų kraustymai Kaukaze 21-ame amžiuje, remiantis daugeliu dar negirdėtų istoriniais dokumentais remiamų faktų, atskleidžia azerbaidžaniečių tautos kelionę savo laisvės link, kovas dėl etninių žemių išsaugojimo istorinėme ir šiandienėme konfliktinių geopolitinių įvykių tarp Armėnijos ir Azerbaidžano kontekste. Norėdamas sužinoti, kas iš tikrųjų yra, ir pamėginau pasižiūrėti kai kurios dokumentus, kiek kas yra teisus, kiek teisingos, sakysim, armėnų pretenzijos į ten Karabachą ir kitus Azerbaidžano rajonus ir atvirkščiai. Kiek pretenzijos pagrįstos istoriniu, etniniu ir kitais požiūriais. Suprantama, ištirti tai yra labai sunku, bet kiek leido galimybės, pamėginau tai atsakyti. Nepaisant to, kad knyga gali sukelti kontroversiškų vertinimų, pavyzdžiui, dėl teiginių, jog Užkaukazė istoriškai nebuvo Armėnijos žemės, pasak Azerbaidžano ambasadoriaus Lietuvoje svarbu pakilti virš geopolitinių konfliktų, stereotipų ir akcentuoti Azerbaidžano siekį sukurti daugiakultūrę visuomenę, tolerantišką įvairių religijų ir kultūrų žmonėms. Tai pirmoji knyga Lietuvoje, analizuojanti šio klausimo esmę. Lietuvos visuomenė dėja nežino visų konflikto detalių, tad tikimės, kad tai bus pirmasis žingsnis, atversiantis akis kai kuriems tyrėjams ir mokslininkams. Juk nuo tiesos priklauso ir bet kokio klausimo sprendimas. Jei studijuoji praeitį, istorijos tiesas nekartos jau padarytų klaidų, tad norėčiau padėkoti knygos autoriui, kad Lietuvos skaitytojai susipažins su šią istoriją iš arčiau. Mano giliu įsitikinimą, Algimanto Liekio ta knyga yra tokia, jinai labiau reiškia dokumentuota, remiantis įvairiais dokumentais, šaltiniais istoriniais, ir galvočiau, kad ji neturėtų sukelti kažkokio tai tokio ažiotažo ar pasipriešinimo, kad jis tarsi užima poziciją vienos šalies kitos atžvilgių. Aišku, kad šiuo atveju turi neužimti kažkokios tai vienos pozicijos, ta prasme, ne pozicijos, bet vieno matimtaškio ir neginti jo labai reiškia kaip nors susispyrus. Čia turi faktiškai ir nagrinėti, ir tyrinėti, ir veikti taip, kad tavo veiksmai pasitarnautų tikam. Nu, būtent šitų dviejų puikių tautų konfliktų sprendimai. Tikimasi, kad ši labiau publicistiniam žandrui priskirta ir į rusų bei anglų kalbas išversta knyga griaus įsigaliojusius politinius vertinimus ir plačiąją visuomenę paskatins domėtis iki šiol neįtin gerai pažįstamomis Kaukazo regiono tautomis ir jų kultūra.